legionieriaus patirties, nors ir nebuvo labai daug, bet yra Estija, Prancūzija, kur patiko labiau ir kodėl? Ganėtinai skirtingos šalis, aišku. Jo, skirtingos šalis, skirtinga patirtis, labiau turbūt patiko Estijai, nes artimesnė kultūra mūsų šaliai ir šiaip sąlygos buvo labai geros. Bet ir Prancūzijoje, nes įskundžių buvo įdomi patirtis, viskas kitaip ir kultūra, ir krepšinis, ir dvi skirtingos patirtis, bet abi divertina gerai. Esi dar šalia savęs turėjai ir lietuvių, padeda toksai dalykas ar? Labai padeda, labai smagu būna turėti lietuvių užsienio komandai, nes vis tiek sava kalba, savi juokeliai ir daug bendrų temų, tai labai palengvina. Tavo žaidimo profilis yra gan netradiciškas toksai, būdamas nepilnų 2 metrų ūgio žaidi sunkiuoju polėjų ir būni dažniausiai vienas lygos lyderių pagal atkovotus kamuolius. Iš kur ta uoslė atkovotiam kamuoliam? Iš pat pradžių buvo tas, kai pradėjai žaisti krepšinį? Nu, jo, realiai kažkaip toks žaidimo stilius buvo, kur aš neturėjau ten daug talento ar kažko ir tiesiog norėjau žaisti ir dariau ką galiu ir tai išsivystė tai, kad nežinau, toks kaip įprotis eiti ant to kiekvieno kamuolio, atsitvert žmogų ir prisidėti prie komandos tikslų, pergalių, kaip tik gali. Ir tai, manau, laiku bėgant įgauni patirties kažkokių, nežinau, išmoksti naujų dalykų, kaip apgauti varžovą, kad išvengti to atsitverimo, iš galo gal išmuštą kamuolį ir taip toliau. Tai tokių, visokių, su patirtim ateina tokie dalykai. Po krepšių įsivaizduoju, ten dažnai tenka dalyvauti tokiai mėsmaliai. Nebuvo, niekad nesi nukentėjęs, kad nuo savo kovingumo pernelyg didelį. Esu ir ne kartą, bet visą tai buvo dar kai jaunas, buvau nacionaliniai lygoj, ten gal žaidėjai biški tokie, ne tokie gal koordinuoti kaip LKL, vis tiek tai tikrai yra tekę, nežinau, gal 4-5 kartus jų tveidą, bet su atėjimu į LKL. Tu nei karto nebebuvo jokio svimo, tik vat praeitis metais Prancūzijai buvau gavęs smarkiai į dantį ir nuo to laiko dabar jau žaidžiu su kapą, nes buvo ten skilęs dantis, tai dabar jau žaidžiu su kapą. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Teko per karjerą nemažai rungtyniauti LKL, bet iki tol reikėjo praeit nemenką tokį kelią ir nacionaliniai lygui. Nebuvo minčių mes krepšinį? Ne, minčių mes krepšinį niekada nebuvo, nes man patiko visų pirma ir man krepšinis daug labai padėjo, aš baigiau ir mokslus, ir magistrą, ir bakalaurą, ir man krepšinis buvo kaip priemonė eiti į priekį, aš niekada netikėjau gal, kad aš galiu būti kažkoks super geras žaidėjas, visada kažkaip gal ir nuvertindau save, nesu, kad aš ir tapau kažkoks super žaidėjas, bet nebuvo minčių niekada mesti, galvojau, žaisiu tol, kol sekasi, neįsiu LKL, žaisiu nacionaliniai, bet po gero sezono pasisekė prasimušti kažkaip. Užsiminėjai apie mokslus, kokius mokslus baigiai, kokį bakalauro, kokį magistrą? Aš Klaipėdai baigiau ekonomikos bakalauro ir Riomerį elektroninę verslo vadybą. Patiko mokytis ar ne? Kaip pasakyti? Man truputį gal gaila, kad aišku, aš realiai tik tai diplomą įgavau, nes aš, kaip ir visi sportininkai, turbūt daug praleidė tų paskaitų ir atsiskaitimus tik ateidavai. Tai tas patiko tuo metu, aišku, tu gal stengdavai tik pralysti, praslysti, bet dabar truputį gal norėtųsi giliau viską, kaip pasakyti, labiau pagilinti tą žinias. Ir praktiškai, aišku, jų nenaudojame, tai reiktų turbūt laiko, kad jeigu eičiau kažkur, tarkim, palei specialybę, tai reiktų vėl viską atgaminti ir tikrai užtruktų laiko, ar gal kažkokius dar mokslus reiktų pasibaigti, nes dabar jau nemažai ir metų praėjo, tų praktiškai žinių nelabai ir naudojom. Žiūrėdamas į tuos metus, kurios praleido LKL, kurį sezoną savo išskirtum kaip mėgstamiausia? Aš gal ne sezoną, bet etapą tokį, kai mes buvom su Kėdainiais už praeitais metais ir turėjom labai labai gerą pradžią. Ir tikrai buvo įspūdinga gerai žaidėm ir pats asmeniškai gerai žaidžiau ir komanda žaidė ir laimėjom varžybų nemažai ten pirmam rate. Tik labai gaila, kad ten viskas pasisuko kita linkme ir subirėjo realiai mūsų tą komandą. Bet sakau, gal vat išskirčiau to sezono pirmą dalį iki naujų metų. O debiutas LKL buvo Lietkabelį? Taip. Kaip tenai
tas etapas? Visai gerai, iš tikrųjų. Turėjom gan konkurencingą komandą, gerų žaidėjų. Ten mano pozicijų buvo ir Vasilius, ir Labuckas jau daug metų žaidė LKL'e. Tai man, kaip pasakyti, nebuvo daug rolės numatyta, bet aš, sakyčiau, užsikovojau ir žaisdavau gal po 15 minučių vidutiniškai. Treneris dar buvo Kazys Maskvytis, vidurį sezoną atėjo, tai jisai man kaip ir davė tokią rolę. Aš išeidavau, kovodavau, padarydavau kokias baudas, tai nieko daug nemesdavau, bet man, manau, teigiamai vertinu kaip pirmą sezoną. Pats esi iš Klaipėdos krašto ir dabar tenka rungtyniauti netoli namų. Kurias vietas dažniausiai aplankai savo gimtinį? Tai nežinau, čia nenustebinsiu, turbūt prie jūros dažnai nuvažiuojam, tikrai ir Karklė, ir Smiltynė, Senamestis Klaipėdos, jo, kažkokių išskirtinų gal tokių vietų, nu, va, su dviračiu labai mėgstu vasarą visės ant dviračio važiuoti mišku iki jūros, visas pajūris, nuo Melnragės iki Karklės, visur einam ir leidžiam laiką, ypač vasarą. O kaip pat save Rubiniai žiūri į kaip į veteraną ar dar kaip į, nežinau, jaunesnį žaidėją? Tai va dabar šiemet jau žiūriu kaip į vidutinį gal žaidėją, bet vat pastarosius metus tiek Prancūzijoje kai buvau, tiek Kėdainiuose buvau, tai aplinkui buvo vien jau, nu, pagrindė jaunimas. O dabar žiūriu jau prieš ateinant, kad jau už mane gal 5 ar 4 žaidėjai yra vyresni, tai dabar jau esu toks per viduriuką vėl. Jaučiasi skirtumai kartu? Ne, mes... Visi veteranai yra klaipėdiečiai, visi pažįstami nuo senų dienų ir, kaip sakyt, aš mažas būdau, jo žiūrėdavau, su kai kuriais ir žaistė, kai yra kartu, kai jaunas buvau, tai tikrai randam bendrą kalbą ir su vyresniais, ir su jaunesniais žaidėjais. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.